rytas atsiveks, iš kokio miesto skambinat? Labą dieną, tai iš Kauno turbūt, ar aš jums atrodo kažkoks tai vilėts iš Leningrado. Teta. Dirbam, žinokit, ne su vienu miestu, tai dėl to ir klausim. O tai jo, ko jūs šitaip iš kart mane puolat? Tai niekas dar nepuola. Tai davai, teta, taikomės ir perkam paslaugas, ar čia taip ir pyksimės visą naktį? Tai iš kur važiuosit Kaune? Aš noriu iš pačios Slabotkės širdies važiuoti iki Leningrado. Adresą, sakykit. Nu tai aš adresą nelabai noriu viešinti. Slabotkė, prankonas baigtas. Čia tie visi žvengia, nahman, tai čia bet silpnokas buvo.